Cali, Cali, Cali. Coming back to Cali. I don't think so. Coming back to Cali, styling, profiling, styling, and smiling, wilding. Šiandien su mumis Mindaugas Kieras, ledo ritulininkas, kuris šiuo metu atostogauja. Bet prieš tai atstovai ledo ritulio komandai Anglijos Slot Jets, tiesa? Tiesa. Ir tęsiu karjerą vėl kitais metais, važiuoju rudenį, bet dabar, kaip ir minėjai, atostogauju, tai kažką susigalvojau, kad nedykaduoniaut vasaro, kažką nuveikti įdomaus ir naudingo. Mindaugo Kiero Fitness Bootcamp. Kas tai yra? Tai nauja Lietuvoj, ne visiškai, bet kažkiek nauja, nes atsivežiau tai vėl iš užsienio. Ir visa tai buvo labai panašu į tą, ką aš veikiau vaikystėj, vasaros metu, kai nebūdavo ledo. Visą tą norėjau atnešti čia ir sulipdyti viską iš patirties ir su to nauju bootcampu, kas užsienį labai populiaru, ir sukurt kažkokį projektėlį vasarą, kad visiems patiktų ir atneštų naudos. Tai projektas draugams ar visiems, kas nori sportuoti? Kas nori sportuoti, bet visą laiką būna per draugus pažindini su tuo, bet kryptis yra kuo platesnė, kad supažindinti visus su sportu, ir vėlgi labdaringa veikla man yra pirmas dalykas ir labai noriu į tą kuo daugiau save investuoti. Tai būtų kryptis į vaikus. Šiuo bootcampo metu visos surinktos lėšos skirta vaikams, bus važiuojamos perkamos dovanos, bet dovanos ne šiaip dovanos, o bus susijęs su sportu, tai sporto inventorius, į barilius vedami. Tai pirmiausia, ką surinksim ir tą ir matysim. Tai galima sakyti, kad tiki, kad vaikai yra mūsų sporto ateitis? Visiškai tikiu tuo, ir pats buvau vaikas ir įsivaizduoju, kad gaut dovaną sporto inventorių ar kažką, kas tave stumia į priekį link sporto, tai labai smagu turėtų būti. Kuris amplua tau labiau patinka? Trenerio ar būti žaidėjo pozicijoje, kai tave treniruoja? Žaidėjo poziciją dar, bet nežinau, gal tai persiversi ir į trenerį. Bet kol kas noriu dar būti žaidėjas ir jaučiu malonumą žaisdamas labiau. Bet neatmeskim galimybės, kad galbūt kada nors Mindaugas Kieras bus ne ledo ritulininkas, o ledo ritulio treneris. Įmanoma? Neatmetam, įmanoma, bet dar nenoriu skubėti su tuo. Mindaugo Kiero Fitness Bootcamp turi gražų ir kilnų tikslą – surinkti kuo daugiau lėšų Vilniaus vaikų globos namams ir už jas nupirkti sporto inventoriaus. Tad kviečiu prisidėti prie šio gražaus tikslo ir suteikti vaikams galimybę sportuoti.